Sveiki visi dar kartą, sveiki sulaukę dar vienų Baltijos jaunių lygos rungtynių. U5 taip pat žaidžia 48-as Danielis. Dabar pasižiūrėkime, ko pasibaigs ataka. Išmuša kamuolį šeimininkai. Pirmo atakos kryptis, perdavimas į kairę, žaidimas vienas prieš vieną. Ir visai neblogai dabar vystosi ši ataka ir pavojinga gynyba. O dabar galimybė yra šeimininkams, neblogai vystosi ataka, proga, bet nuošalė galiausiai fiksuojama. Tai Žygimantas būt po šios situacijos, čia perdavimas atgalios, tęsiasi ataka, smūgis labai pavojingas į artimą kampą. Bet... Ir štai taip, vystosi ataka, labai pavojinga ir smūgis. Galės iškovojo šeimininkų komandos, geležinis vilkas 2-0 nugalėjo metą Pilaitėje. Čia vėl proga ir išmuš Sidrovas šiandien. Teisėjauja ir aikštės teisėjas, dabar Balabanovas smūgis ir virš vartų skrieja kamuolys komandos žaidėjas Bogdanovis. Ir čia smūgis į apatinį vartų kampą, nesėkmingas šauklys, dar vienas perdavimas, išmuša kamuolį Liepoja, čia gražiai įmetamas kamuolys ir nėra 11. Dešinė koja perdavimas ir virš vartų skrieja kamuolys. Kairė siunčiamas kamuolys. Kanovas kelia kamuolį, tolimo virpsto link, vėl labai pavojingai ir vėl jį užgulė. Dabar varžovų baudos aikštelėje Liepojos komanda, tame trečiame trečdalyje žaidžia ir toliau smūgiuoja. Na, buvo galima turbūt Liepojos klubas, ketvirta vieta tarp 10 ekipų praėjusį sezoną. Jau kalbant apie vyrų futbolą, o čia Lakutis galvas kersi. Balabanovas techniškas žaidėjas ir jos smūgis virš vartų skrieja. Na, vėlgi įdomus žaidėjas Lakutis, kamuolį perima ir tai yra proga Liepojos komandai. Smūgis, geras vartininko žaidimas. Labai intriguojančios atkaklės minutės turėtų būti, dar ir pridėtas teisėjo laikas. Perdimas vėl ir įvarčio nėra. Balabanovas, neblogas perdimas. Vilkuotis. Ir jis kelia kamuolį, pavojinga situacija, bet visiems uždėmesi ir toliau stebėkite lietuvišką futbolą, jaunimo futbolą per futbolas.tv.